Mano kraštas, mano komanda. Arčiau vartų kvedukas, įvartis. 4-1, 62 minutė. Šansas ir Džiugas Bartkus kaip žaidžia šioje situacijoje. Ir Džiugas Bartkus. Lietuviškas Noeris. Radzinevičius kaip susistato kamuolį. Tomas Radzinevičius, 86 minutė. Kiekvienas iš mūsų turi svajonių. Va čia tai technika. Siekime svajonių kartu. Sveiki radijo stoties kapsai klausytojai, laida į vienus vartus ir vėl beldžiasi jūsų namus. Šios dienos svečias visiems puikiai žinomas FK Sūduva vartininkas Džiugas Bartkus. Sveikas, Džiugai. Sveiki. Sportas sveikata ne visada. Pasiruošimo metu turėjo problemų su keliu. Ar jau esi 100% atsigavęs? Galima sakyti taip. Jeigu žaidžiu, tai reiškia, esu pasiruošęs. Praleidau mėnesį laiko per pasiruošimą. Turėjau kelio problemų. Nusprendėm su gydytojais, pasitarė, kad bus geriau, kad išsioperuosiu. Ir negu laukti sezono eigoj, kad tie simptomai kada suoštrės, tai žodžiu, per pasiruošimą išsioperavom tą kelią, praėjome nuo ir Kipro gale jau sužaidžiau vienas varžybas, o dabar šiai dienai galbūt truputį trūko pradžioj to pasiruošimo fizinio, bet valiu, viskas gerai. Kuomet vaikai žaidžia futbolą, vartų sinikas stovėti nenoriu. Vartininko poziciją tai pasirinku, ar tu pats? Šiuo atveju manau, kad treneris pasakė tiesiog, nes ganėtinai vėlai pradėjau lankyti futbolą 5 klasėje. Atėjau lankyti ir visi vaikai jau ganėtinai neblogai žaidė, palyginus su manim, kad aš dar tik pradėjęs ir buvau galbūt ir lėtesnis toksai ir visi geriau tą kamuolį spardė. Tai sako, savaitę taip palakstęs aikštėj. Treneris pasiūlė stoti vartus. Pasitikau ir ganėtinai patiko. Kada supratai, jog sugebėsi iš futbolo valgyti duoną? Čia galbūt suprasti, jau kai pradėjau gauti kažkokius pinigus, tai tada ir pagalvoju apie tai, o svajoti visada svajoju, jau vaikystį. O pirma alga buvo Kaune, futbolo mokykloje duodavo po 50 litų, kai buvo, nežinau, 15-16 metų buvo pirma sutartis. Ir tada žiūri, viskas ėjo etapais, viskas po truputį ir augo tas toks supratimas, kad kažkas pavyksta ir iš to galėsiu kažkurį laiką gyventi. Tai po šiai dienai taip ir gyvenu. Esi kaunietis, kaip atsiradai Marijampolėje? Tai kaip ir visi futbolistai. Buvau Kaune, užbaigiau sezoną 2011, man regis sezoną Kaune. Ir buvo žiemos pertrauka, ieškau komandos, treniravausi su Kaunu, nors jau aišku buvo, kad Kauno neliks aukščiausio lygoj, tai kažkaip tai nežinau, paskambino treneris, vartininkų treneris Audrius Ramonas ir pasiūlė atvažiuoti pasižiūrėti. Mane patikrinti, kaip sakoma, į peržiūrą galima sakyti. Taip ir gavos, kad atvykau, pasitreniravau dar visai netrumpą laiką, sužaidžiau varžybas ir po mėnesio kažkur pasirašiau sutartį. Kaunas grįžta į lygos žemėlapį. Tau kaip kauniečiai tai sukelia teigiamų emocijų? Taip, man tikrai džiugu girdėti ir matyti, kad va, Kaunas vis tiek yra miestas nemažas ir laikinoji sostinė ir futbole porą metų, porą sezonų nebuvo komandos. Tai man smagu ir dar labiau, kad netgi dvi komandos
ir vienoje iš jų įspyrė ir man teko žaisti netgi, kai buvau jaunas. Ganėtinai va, pirma komanda, galima sakyti, tokia, kur kažkokius pinigus mokėjo. Tai aš džiaugiuosi už Kauną ir už Kauno komandas. Esi pakankamai jaunas žaidėjas, bet jau su legionieriaus patirtimi. Tavo įžvalgos apie legionieriaus duoną. Išvažiavau į Baltarusiją iš Kauno. Buvo man 21 metai. Be abejo, nauja patirtis buvo. Pirmą kartą išvažiavau iš namų gyventi atskirai nuo šeimos. Ir tikrai kitas dalykas tikrai ir nėra tėvų, ir šeimos, ir panašiai. Bet tai normali patirtis futbolistui ir tie, kas nori kažkur aukščiau žaisti ir taip toliau ir panašiai. Ir tai buvo įdomus laikas Baltarusijoje. Žaidžiau dviejose skirtingose komandose, pirmus metus Minske, o kitą sezono pusę dalį žaidžiau Breste ir kaip susiklostė. Minske man labai patiko, tik tiek, kad iškritom iš aukščiausios lygos, tai ten pirmoje lygoje negali žaisti legionieriai, turėjau aš dar sutartį, tai komanda paskolino kitai aukščiausios lygos komandai. Tenai nuvažiavau, buvo visiškai priešingai, buvo tikrai sunkus laikas ir tai, kad traumas komavo, turėjau nugaros traumą, ilgą laiką nežaidžiau ir aplamai, ir legionieriai buvo toksai nedidelis susiskirstimas, galima sakyti, komandai, tai tas labai atsinešė ir į žaidimą, ir aplamai, ir labai norėjau grįžti namo. Iš kitos pusės džiaugiuosi, kad buvo sunkus laikas, bet būtent va Baltarusijai per tuos pusę metų va, susipažinau su savo būsimo žmoną ir dabar dėl to džiaugiuosi. Reiškia, taip turėjo būti. Ačiū Dievui. Manau, Audrius Ramonas vienas geriausių savo srities specialistų. Kiek Audrius prisidėjo prie akivaizdaus, tavo kaip žaidėjo progresu? Visų pirma, tikrai pasakysiu, kad kaip ir minėjai, kad vienas geriausių Lietuvoje savo srities specialistų, tai čia yra faktas ir mano nuomonė netgi geriausias, dėl to jisai ir yra vat, Lietuvos mūsų nacionalinės rinktinės vartininkų treneris. Visiškas atsidavimas savo darbo ir tikrai jaučiasi, nežinau, su tokiu treneriu tikrai vienas malonumas būti ir dirbti ir tobulėti. Jau galima sakyti, šiemet yra 4 metai. Tikrai galima, pažiūrint į tai, kad pagal save, tai tikrai man reikėjo laiko ir priprasti ir aplamai, važiūrint, kad pirmus 2 sezonus tikrai nebuvo man geriausiai sezonai, bet kad ir mažai žaidžiau, galima sakyti, bet tikrai jautėsi, kad vis tiek darbas su treneriu Ramonu man duoda naudos ir tikrai, kad tobulėjo. Ir kaip žaidėjas, ir kaip žmogus. O pernai taip susiklostė jo, kad sužaidžiau visas varžybas ir jau, tikrai jaučiau ir pasitikėjimą iš trenerių, ir iš trenerio, ir galima sakyti, kad labai daug prisidėjo ir trenerio Ramono darbo tikrai. Šiemet konkurencija vartininkų pozicijoje didesnė? Kaip? Nenoriu sumenginti ir jaunimo, kur buvo pernai, galima sakyti, buvo vienas ir du jauni vartininkai. Šiemet tai nepalyginsi, tai yra ir Paulius Grybauskas, tai vartininkas su patirtim ir yra atžaidęs ne vieną sezoną ir už Lietuvos ribų, taip pat ir nacionaliniai rinktiniai yra sužaidęs ne vienas varžybas, tai viską pasako, tai reiškia, kad konkurencija tikrai nemaža ir jaučiu ją tikrai ir bet tai yra normalus dalykas, tai tik skatina dirbti ir treniruotis ir dar labiau tobulėti. Gerai sutariam su visais, tikrai viskas gerai. Atostogų metu sportininkai mėgsta išbandyti ir kitas sporto šakas. Ar turi mėgstamą sporto šaką? Aš toksai pasakysiu, kad kažko antros tokios sporto šakos tikrai negaliu pasakyti, išskirti. Man patinka ne viena sporto šaka ir krepšinis ir visokie kitokie dalykai. Ir bet
nepasakysiu, kad specialiai eidavau ar žaisdavau krepšinį, netgi pasakysiu, kad neatsimenu, kada žaidžiau dabar, bet patinka ir pažiūrėti ir panašiai. Tarp sezonį esu pripratęs ir va, su šeima mes mėgstame pakeliauti ir tarp sezonis būna geriausias momentas tam skirti laiką, tai teko ir šiemet išvažiuoti svetur. Kelioms akimirkoms atsisveikinam, po kurių tęsime pokalbį su FK Sūduvos vartininku Džiugu Bartkumi. Sveiki radijos stoties kapsai klausytojai, tęsime pokalbį su FK Sūduvos vartininku Džiugu Bartkumi. Sportas kupinas reliatyvumų. Kartais turi gerą sezoną, bet komanda pralaimi. Kartais turi blogą sezoną, bet komanda laimi. Kokios mintys sukosi tau galvoje praėjusime sezone? Nu kaip, pernai sezonas buvo... Man asmeniškai, tai aš nepasakysiu, kad čia buvo puikus sezonas. Tiesiog žaidžiau daug varžybų, kur buvo ir geresnių momentų, ir sunkesnių. Be abejo, labai gaila, kada komanda nelaimi, kada nelaimi varžybų, kada nepasiekė užsibrėžtų tikslų, kai buvo ir pernai, ir tikrai visą laiką norisi laimėti, visą laiką norisi kilti aukštyn, ir būtent pernai tai, nu, kaip buvo, kad nelaimėjome tos prizinės vietos, bet tikrai nesureikšinu ir savo to pasirodymo, nes buvo ir daug varžybų, kur nepadėjau komandai ir nebuvau patenkintas ir galų savo sezono. Tikrai galėjau labiau, bet nežinau, taip turėjo būti. Ir žiūrim, kažkaip kas praėjo, tas priejo. Žiūrim į priekį ir aš pasižiūriu, toks, esu optimistas ir nenuleidžiam galvų ir žiūrim toliau. Naujas sezonas, nauja pradžia dabar ir tikimės, kad laimėsim daugiau, ir o ką asmeniškai, tai nelabai aš sureikšinu. Jau geriau yra tikrai, kad komanda pasiektų savo tikslus ir laimėtų, negu pačiam kažką parodyti. Tavo futbolo žaidimas ar darbas? Čia yra toks įdomus dalykas, čia labai populiarus klausimas, ne? Ir visi pasako, kad futbolas tai yra visas gyvenimas. Ir unikalus dalykas yra futbolas ir profesija iš vis tokio futbolininko, kad žinau, kad tai yra laikina ir labai realiai žiūriu tai, žinau, kad kai baigęs karjerą kažką turėsiu naujo daryti. Negaliu pasakyti, kad bus ir su futbolu kažkas susieta, bet futbolas šiai dienai tai yra labai didelė dalis ir darbas, ir hobis, ir tikrai darau tai, kas patinka, ir tiesiog gyvenu šią dieną ir džiaugiuosi, tikrai ačiū Dievui. Kritikų geriamas ir galėjo pamiltas naujasis treneris Aleksandar Veselinovičius. Ar turėjo pokalbį su treneriu akis į akį prieš sezoną? Bei kokie reikalavimai keliame būtent vartininkams? Mhm. Tikrai, kad gyrė trenerį, tai yra geras treneris, matosi rimtas žmogus ir savo srities specialistas. Tikrai man patinka jo braižas, jo supratimas apie futbolą. Kaip sako, dėl pokalbio, tai turėjom pokalbį kiekvienas žaidėjas komandos ir asmeninis pokalbis buvo. Būtent kas sieja kaip vartininkas, ką
Tai akcentavo, kad ir vartininkai turi gerai žaisti su kojom, kad ne tiesiog, kad išspirinėt kamuolį ir kad kuo daugiau žaistume su gynėjais ir laikytume tą kamuolį, būtent, kad mokėtų žaisti su kojom ir būtų aktyvus sausia atakose ir taip. Esminis skirtumas lyginant praėjusių sezonų ir šių sezonų žaidėjų santykį su vyriausiu treneriu. Galbūt disciplina? Galiu pritarti, tikrai disciplina, koncentracija, kad treneris tikrai labai, labai dažnai akcentuoja ir per treniruotės, ir per varžybas, prieš varžybas. Ir galiu pasakyti, kad tai yra treneris su autoritetu, kur visi gerbia ir tikrai nėra jokių išsišokimų ir kurio visi stengiasi klausytis ir klausyti. Tai tokie ir skirtumai. Nepasakysiu, kad pernai kažko ten labai nebuvo tos disciplinos, bet šiemet tas jaučiasi labiau ir tikrai, tai komandai tikrai yra į naudą. Laidos pabaiga linksmesni klausimai. Tavo nuomonė, top 3 vartininkai pasaulyje. Šiai dienai būtent iš eilės pirmi 3 ar tiesiog 3? Tiesiog 3, tai kas šauna į galvą. Chelsea vartininkas, Courtois, Manuelis Neueris, be abejo, ir dar išskirti. Labai daug jų yra iš tikrųjų ir iš vyresnių gal pasakysiu, kad Buffonas stebina savo tokią formą tokiam amžiui. Ar turi čempionų lygos favoritą? Jo, mano favoritai visą laiką sirgu už Madrido Realą arba Manchester United, likę Realas. Nepasakysiu, kad demonstruoja dabar labai gerą žaidimą. Praeitą varžybą žiūrėjau Chelsea su Paris Saint-Germain'u, tikrai labai, labai labai patiko, galima sakyti, buvo vertos finalo ir padarė tikrai didelį įspūdį, o taip tikiuosi, kad Madridas apkins titulą. Spėju, kad ir ispanus palaikai pasaulio čempionatuose. Ne. Ne, klubai ir rinktinės yra kitas dalykas. Rinktinė vat, nuo mažumos, netgi nuo 98 metų, kai laimėjo finalą, yra Prancūzijos rinktinė. Ir tas išlikė po šiai dienai, visą laiką sergu už prancūzus. Ačiū džiugai už pokalbį. Laida į vienus vartus atsisveikina su jumis iki balandžio 9 dienos, 15 valandos, kuomet kalbinsime FK Sūduvos puolėją Tomą Radzinevičių. Su jumis buvo Andrius, iki.